Джонсонас. Džonsonas toli nuo krepšio, Dabas, ui. Oi, puikus, tiesiog puikus derinys ir visiškai keura šiauliečių komandinė gynyba. 11 taškų išties šeimininkas. Aštuonis kamuolius puolime, nusijėmė žalgiriečiai. Kaip gražiai ten pakeito Menikas po krepšiu ir turbūt tokia dėjimo iš Meniko šį sezoną. Ties. Ir triuškinančiai kalą jį iš pokrepšio. Grįšime po vandens pertraukėlės, pasimėgaukite. Ir priversti sugrįžti į gynybą, gargždų krepšio nieko nepešė puolime. O kitoje aikštelės pusėje Nikas Vordas. Gali ir įstabdo savo varžomą ir greitajame polyje puolime. Gavrilovičius. Tos metimo, o čia ir kol kas turbūt įspūdingiausias šių rungtynių momentas. Niko Vordo blokas ir jokių šansų. Gėsui dar, kad... Klaidas darant komandą. Tiek daugiau nei po 11 klaidų vidutinis. Teigėsi vandens per traukėlę, keletas gražesnių epizodų per sužaistą laiką. Vilniaus rytas prieš Klaipėdos Neptūną. Startuoja trečiasis rungtynių kelinys. Netikslus ten perdavimo su Laimonas visiškai laisvas ir Vinys iš viršaus. Jo, skrydis iš viršaus. Atidaro Vilniaus Vulfs. Pakėlė visus Vulfs ambasadorius nuo savo...